Viskas, ko reikia vaikui, tai aplinka, pripildyta saugumo, meilės, rūpesčio bei šilumos. Visa tai suteikia nuostabų žmonės didelėmis širdimis – globėjai. Ačiū visiems, geros ir atviros širdies žmonėms, kad nusprendėte priimti savo namus vaiką ir suteikti jam namų šilumą, tėvišką rūpestį, o svarbiausia – tą nepaprastą saugumo jausmą. Jūsų sprendimas padėti vaikams yra vertas kiekvieno iš mūsų padėkos ir pagarbos. Ačiū Jums labai. Noriu palinkėti, kad Jūsų misijoje nepritrūktų nuoširdumo, kantrybės, o svarbiausia – įkvėpimo toliau tęsti savo pradėtus, teisingus sprendimus ir tęsti gerus darbus. Ačiū Jums labai. Su globėjų diena. Brangiusios šeimos, nuostabi ir saulėta diena, kad būti kartu, švęsti ir džiaugtis. Bet įsivaizduoju, kad dar didesnė žmogiškojo džiaugsmo šviesa saulė nušviečia žmonių sielas, kada jie turi artimą žmogų. Iki nuo akis galėtų pažvelgti, balsą išgirsti, rūpesčio kupina klausimą, ar ranką paimti į savo ranką. Todėl sveikinu Jūs šią dieną už tą nuostabų savęs realizavimą ir didį žmogaus gyvenimo pašaukimą – padėti kitam žmogui savyje žmogų augintis. Džiaukite šią dieną, didžiuokitės tiesiog ir dalinkitės tuo džiaugsmu vieni su kitais. Būkite palaiminti, gražios Jums šventės, gražios dienos ir Viešpaties palaimos. Jūs kasdieną apkabinate ir apglėbėte tuos, kuriems labiausiai reikia dėmesio, kantrybės ir meilės. Jūsų pasirinkimas globoti žmogų brandus ir kilnus. Linkiu Jums ištvermės, kantrybės ir didelės meilės, tokios, kokią Jūs duodate savo globotiniams. Mėlyji, sveikinu Jūs su globėjų diena ir tuo pačiu noriu su padėka kreiptis į Jūs, kad nebijojote to, ko galbūt bijo daugelis ir priėmėte mažas, mylinčias širdis į mylimą savo glėbį. Ačiū Jums, ačiū tiems, kurie ir ruošiasi galbūt priimti vaikus į savo šeimą. Iš tikrųjų, kodėl tai yra verta daryti? Dievas mus myli, Dievas mus pamilo, kada mes irgi galbūt nebuvome verti, tačiau meilė ir yra tai, kad nevertus Dievas mus myli, bet tokia yra jo prigimtis. O mes esame žmonės sukurti pagal Dievo atvaizdą ir vieninteliai kūriniai, kurie irgi gali mylėti. Tuo pačiu noriu ir padrasinti tuos, kurie galbūt galvojate ir galvojate priimti mažuosius į savo būrį, į savo šeimą. Nebijokite ir likite su Dievo palaima. Nuo širdžiausių dėkingumų ir didžiausia pagarba dėkojame tiems žmonėms, kurie savo didelę širdimi ir gerumu dalinasi su vaikais, kuriems reikia jų jaukumo, jautrumo ir meilės. Tad visiems globėjams, laikiniem ir pastoviem, linkiu kuo geriausios kloties, stiprios sveikatos ir kad į jų uostą atplaukę jie jaustųsi tarsi grįžę į namus, jaukius, laukiančius ir savus. Vaiko globa ar įvaikinimas yra ypatinga dovana tėvų globos netekusiems vaikams, suteikianti jiems galimybę augti jų šiltoje, sveikoje ir mylinčioje šeimoje. Jeigu jūsų namuose atsirado vietos vienišam vaikui, kuriam reikalinga namų šiluma ir jaukumas, kviečiame prisidėti prie šios reikšmingos iniciatyvos. Na, o globėjų dienos proga sveikinu visus, kurie jau surado vietos savo namuose vienišiems vaikams. Ačiū esamiems, būsimiems ir apie globą svarstantiems žmonėms. Jūsų apsisprendimas tapti globėju – tai yra pavyzdys, kurį vertiname ir labai norime dalintis su kitais.